Mokslo amžiaus pradžia prasidės, kai visos tautos susijungs kartu ir naudos žemę visų gyvų būtybių geroviai, dalinsis visomis žiniomis. Tai bus konstruktyvi kryptis ir visa informacija bus projektuojama tam, kad būtų pagerintas visų žmonių gyvenimas. Tokia yra Venus projekto esmė. Jis neturi jokių septynių išminties įstatymų. Jis sako, kad viską, ką išmokom šiuo metu, yra geriausia tik šiuo metu, kol tu tobulini dalykus, gerini ligoninės, visada keičiamasi. Ir jūsų kalba keisis, ji taps dar tikslesnė, vaikai nebekovos tarpusavyje, nebematysit jokių debatų. Debatai yra pavojingi. Nes jei tu ateitum liuteronų bažnyčiai ir tu būtum vienas katalikas ar liuteronų, liuteronai laimėtų. Taigi, jei jūs ateinate su naujomis idėjomis, turėtume turėti 9 valandas, nes jūs perteikėt naujas idėjas. Taigi, ateityje vietoj debatų bus dialogas, kur jūs diskutuojate apie tai, nesiginčiudami, nevadindami žmonių negražiais žodžiais. Tiesiog dalinsitės idėjomis, bet nenaudosit tokių terminų kaip aš nemanau, kad tai veiks. Sakysit priežastis, dėl kurios jis neveiks, nes ši vieta negali išlaikyti struktūros. Kiek iš jūsų savo gyvenime tikėjotės pamatyti žmogų kosmose? Pakelkite rankas. Tik keli žmonės. Jeigu jūs paklausime daugumo žmonių, kokios valdžios jie norėtų, ką manote, jie atsakytų? Tokia, kokia žino? Demokratija yra absurdiška, nėra tokio dalyko. Nėra jokios laisvos rinkos, ji nelaisva. Prieš atsidarydama savo likerio parduotuvę turi su savim turėti krūvą pinigų. Čia nėra nieko laisvo. Komunizmas nebuvo komunistinis. Laisvos rinkos sistema nėra laisva. Išsamei kalbėti apie Venus projektą būtų laiko švaistymas, jei nesuprantat jos filosofijos esmės.